Gerbiami ponai ir ponios, jūsų dėmesio į radio talentų šou Radio. Wow! Viktorija, visai netrukus pradės skaičiuoti laiką. Ir tada, kai jūs išgirsite tiksinti laikroduką, norim mes jau girdėti tas gražias eiles. Viktorija, pasiruošusi? Tikrai taip. Puiku. Žužužu per kiškio kiemą, šaltis neša baltą žiemą. Kiškis piškis trikt iš miego, žvilgt pro langą, pilna sniego. Wow! Radio centras.